rektor Huijus Eglezija, šitos bažnyčios rektorius, kadangi dėl ko noriu paaiškinti, parapija, kai parapija steigta, yra labai neseniai, šiuo amžiaus pradžioje, tik tai kaip parapija, po štai buvo filija jį, Geranainių parapijos arba duktė. Ir to jis vadinasi rektorius, nebūnamas rektorius. Pakrikšti, baptizavit infantem, pakrikštojo kūdikį, nominę, vardu Agatam, Agota, legitimorum konjugum, teisėtų sutuoktinių. Martino Bunausko. Et materis ir motinos Katarinė, Kotrinos. Aš pirmas įrašas. Matome, 220 metų ir jau yra įrašas, žmonės buvo, žmogus gimė. Ir kunigas, kuris rašė, ir tėvelį, kur tada atėjo. Tie krikšto tėvai nepagalvoja, kažtai per tiek priejus. Beveik pusės šimtų metų kažkas sėdės tai čia ir skaitys. Ir tikrai labai ir gražu, ir net ir graudu. Koks ryšys su praeitimi. O dukra Vilniui. Sūnus tai savo žmonų iš Baltarusijos. Ir tokia, kaip pasakyti, Zakajanoje. Pragyveno, va jau tiek vaikus paaugino. Ir vis tik tai lietuviškai nešneka ir gana. Suprantam. Nieko jį užnekėtų. Ne, vis tik baltarusiškai ir viską. Ar paprasta? Ne. Tai baltarusiškai taip mes vadinam paprastu. Nepaprasta. Taip. Tai paprasta. Tai ir šiandien paprastu. Aš prašau, jūs mokat paprastu? Mokat paprastu? Tai čia šnekėjimas buvo lietuviškai paprastu. Nu, pakalbėkit paprastu. Pavyzdžiui, aš nuginiau karves ten į ganyklą, nuėjau palaidyti. Paprastu pasakyti. Paprastu. Žičiakau stalą raninką. Padaila karovi. Vygnala na pašu karovi. Tady prišauši, kad karov tieč palila. Bulbi na skrabala. Bulbi na tarkavala. Tieč palila. Blinov na cekla. Da blinov skvarku na cekla. Ušie pašnėdali i pašli na robotu kto sabie. Každi maja svoju robotu. Ir každai savo darbą žinoja. Tai buvo šnekėjimas. Ir, pavyzdžiui, jeigu kur nors autobusu važiuosit, sutiksit, kur lietuviškai nekalba, kokį, nu, sakysim, moterį ar pažįstamą, ar taip, jūs šitaip kalbėsit ir jie puikiai supras, ir jūs gali, puikiai galės kalbėti. Tai čia ir pravasiškai šitie mokyti. Ir taip jie kalba, taip. Taip ir kalba. Ir visur, ir devieniškės turbūt. Taip, paprastu. Kad ir Baltarusių, gal, pavyzdžiui, Geranainis, irgi visur aplinko, irgi taip gal. Tai vadinu šiuo paprastu, dabar tai baltarusiškai šneka, tai po kap televizorui, tai kap radijai paklauso. Tai. O kada tai čekite žmonės tarp salį, paprastu ir lietuviškai. Bet jūs gerai mokat paprastu. Jūs čia gimusi esat, taip? Taip, šaltinius agimiau, šaltinius atšaugų. O tėvelį irgi iš čia? Čia. Ir tėdai čia. Dar neatsimena Diveniškių miestelį prieš karinį, sakysim, nu, kaip kalbėjo jie? Visai po.
prieš iki 39 metų, 39 metais karė prasidėjo. Taip. Tai dar buvo pilna žydų. Pilnas miestelis. O žydai, kokią kalbą kalbėjo? Visai pamokėjo. Lietuvišką kalbą nemokėjo? Mokėjo. Mokėjo. O tai va, iš Šaltinių kaimo, kad kas nereina gyvenškinti, tai pažįstami visi žydai ir lietuviškai. Kas ne iš Vilniaus? Iš Kotų. Valdėta? Žemaitė, taip? Iš kur tėvelė? Nuskrido medzin. Miška nubėgo. Aha. Medzin nuskrido karvė. Paskavoju. Sakom, nuskrido nuo kvirvės ir paskavoju. Nepasitikė, paskavoju. Taip, nu šnekėjom iš važiuojant stėp. Lietuviškai, lietuviškai, ale va tokia šneka buvo. Su tėveliais, kaip augomės. Labą dieną. Mes to taip ir tokia šneka buvo. Nu ir, o su, kad būtų Felikė dabar, paprastu kalbą su Felikė, taip? A, nu taip, paprastai. Su ponu Felikse, aš tak galėsiu, kad Felikė. Nu, su Felikse. Nu mes su jų tai dar namuose kaip dviesi, jau vaikai, kaip atvažiuoja, nu kai. Ir tada lietuviškai jau šnekom. Malko skaldė, kai ką nors, ką čia dabar. Droga baidži. Іди дрова рубати, а я не хочу. Іди, бо треба, бо дощ буде, і там що, а йди у ліс, привези дрова. Ну, о, ти це пришняком, ну. А що десь їсти варити будемо? На перші блинов. Ну, ти блинов напекла. Але десь ніякі несмачні блини. Ну, то чому, кажу, вони несмачні? Тут що-то мусі муки зашмат. А тлощу мала, не? Тлощу, тлощу. Ну, я не смажу, так тлощу мала, не? Ну, мока. Мока. Аж не. Мокею, бо помершу, межіте, коли чоловік ще умокею. На. О, м'ясо ж Klebone, kaip gydytojo pakviesti reikia? Arba dabar to užvažiuosim ir paprašysim, gerai? Aha, kad jis atvažiuotų. Gal mes ir atvežtumėm? Kad jis atvažiuotų, pažiūrėtų. Reikia ligoninį. Jau aš nesikelsiu, nėjau. Pasiprašau, jūs esat gimę šitame kaime? Nė. Paškonės, žinote? Paškonės, nu kaip nežinote? Nu, duot ir gratai, Siaurimai. Siaurimos, nu, žinau. Aha. Aha. A, ten ir išaugau. Aha. Bet vis tiek, čia prie Paškonių, čia ta pačia ir tos pačios. Jau susijungi. Taip. O, sprašau, čia jūsų nėra toj nuotraukoj kur nors čia? Kokia? Už kur sakot nuotrauką atminim. Nėra jūsų čia, jūs esate? Esu. Esate? Aš dabar nematau. Tačiau labai tas vardas labai svarbu. O... Esu aš, na, ten laidotuvės. Aš mėmai. Va čia kaip... Kiek sušaudė tada, o kas jo sušaudė? Vienas rinktinis. Krajova. Mhm. Krajova. Mhm. Ar nebūsiu va šitas aš va? Mano va, Vermachto kepurė. Taip, Vermachto kepurė buvo. O tai tokį turėjai, tokį užsidėjote? A? Kokį turėjai, tokį užsidėjote? Nu, forma buvo tokia. Jau lietuviškos formos nebuvo, jau neturėjom. Cechavičius sakė, kaip reikės Lietuvoj, tai visas jaunimas bus už Lietuvą. O dabar neduosiu, 29 divizijos neduosiu šitam Gitlerui. Ir nedavė tai. Cechavičių nuimė, arestavo ir visus iš Alšėnosių. Ten Plechavičio buvo, batalionas buvo, Ašmenai buvo, visus nuginklavo, gestapas ir Vokietijon. O tai buvo. Aš pabėgau. Tikrai pabėgau. Tai aš savo šitų Vermachts raus. Daug apie 20. Mes pasislėpėm. Nu ir aš parėjau namo.
jau žinau čia Baltieji, Krajova. Jau vietos nėra. Jau paėms. Jau ne vienas lietuvis sušaudytas. Savo čia kaimas Kaziuliai. Klebonas žino gerai. Čia bažnyčių patarė savo. Čia gyveniškis štabas buvo. Krajovai. Jeigu galima buvo. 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 Jeigu Ну, ты боимся. Сейчас. Нет, Sveiki, gyvi. Nusmatavo, ten nedamatavo dviejų pusių, dar sakė, paskaičiuosi, kiek, ar tikrai, ar ne, nežinia. Ir čia dar yra davę tokio fartą, nu, dirbono. Davė, tai jį tu, nežinau, čia nematavau, kiek tenai yra. Sakė, kad aktaras 60 sartų. O tenai nedavė man. Nu, kas matuotojas, kas tenai, o tenai jie arus paėmė. Tai sako, buvo sutarimas toks, sėdimas duoti. Tik sėdimas duoti. O šitų, o arus, kas kur, bet kur tu jau duoti. O jie įsispyrė, kad neduosim mes šitų arų. O mes čia dirbom, išdirbom tų laukų, tai kaip sako, tai kaip man dabar neįdirbtas visas, tai kas bus. Tu neįs galvą veda, jokiesi. Matau, tai nu, čia Lietuvoje irgi tvarkos dabar nėra tokios, kad tai būtų. Tai va, tai eik, dar vieną judėsite, va. Ai, dar, tai toj. A, keliesas labarį laukia. Taip. Na, iškūloma irgi. Labadiena. Labadiena. Per amžių seną. Žiūrėjau. Tai palauk, palauk. Ta. Ta vien, palauk, minutę. Papasakai, buvo ten. Čia, ko čia jūs vadina kunigas sąjūdystė? Dėl, kad darbo neturiu po šiai dienai. Už tai? Taip. O kodėl? Su klebonu važinėjau į sąjūdžio susirinkimus iš Šalčininkus. Nu ir? Kad pakentėjau, tai pakentėjau, po šiai dienai neturiu darbo. Pagaliau nepasakyti. Taip, tai pagaliau tik už šitą, jų. Šitos liodas, šitos visos, ką pasvėrė, tai pasvėrė. Ir nu, net ir vavoksta. Be jokio darbo, šitos liodas. Nu, bet kur galai galai duoti darbo, tai niekur nedai. Niekur niekas nedai. Ir tai vadina darbo būna ir iš ko pragyventi. Mama kiek gauna pensijas, tai iš tos pensijas. Na, tai neskausminga. Tai uždariau vartus bažnyčios, visi žmonės išsiskirsti po šventų mišių ir išėjo balsuoti stojimo į Europos Sąjungą. Ir nuo Dieveniškių galėsim laisvai keliauti iki Romos net, ar iki Madrido, ar iki Lisabonos, ar iki Atėnų, ar šiai iki Londono. Ir dar lengviau nukeliausiu negu čia į Geranainis, kur 10 km tik tai, kadangi ten yra kitos sistemos valstybė. Ir pradėti galvoti, o kaipgi
kaipgi žmonės jausis, būdami toje Europos Sąjungoje, kaime, provincijoje, kaip galės konkuruoti tas dvi karvutes ar tris, ar net ir vieną, kaip galės konkuruoti su tais, kurie šimtus ar tūkstančius hektarų turi ir fermas modernes. Šitokių būdų galės išnykti. Juk kiek čia, ar ne 400 ar 500 milijonų kažką žmonių bus. Nu ką čia reiškia, kiek čia yra tūkstantis, pora tūkstančių žmonių. Tuose šimtuose milijonų minioje, jeigu visi surinktų jie kartu ir... Bet jie kultūringai, žiūrėkite, nesistumdydami. Vienas kitą pagerbdami ir nesumindžiotų. Nes šitų mūsų mažų būrelio. Man atrodo, kad Europa kultūringa yra, nu amžių visi skaitos, kad neši kultūrą. Niekur Lietuvoje nėra taip arti senos bažnyčios kaip Norviliškėse. Jeigu pirmoji bažnyčias jau pastatyta prieš kelis šimtus metų, gal 400 metų kokį bus. Nu, Norviliškių piliakalnių žvelgiant, ten labai gili istorija. Ten yra sakoma, kad kelias ėjo net į Vilnių, nu Naugarduko net, jau senu, prieš kelis šimtus metų. Šiai didesnė Lietuva kaip Žemaitija. Tai kasgi yra arčiau, ar Dviniškės iki Vilniaus ar Žemaitija, jeigu iki Vilniaus tik valanda kelio. Štai aplinkui, jeigu nuo Norviškį imti, štai mes ant Norviškių kalnelių stovėdami, matom Geranainis tą pusę, kitą pusę, jeigu tiesiai apie 12 km Alšėnai, taigi Alšėnų kunigaikštystė buvusi. Dar truputį toliau ten, irgi ne per toliausiai, Krėva. Taigi mūsų kunigaikščiai ten buvo, o truputį toliau 30 viršum kilometrų, 40 apvalinus, Lydos pilis, dar truputį pavažiavus, Naugarduką visai netoli, auksų vertės, tas Dieveniškių pusiasalis, galim tik stebuklingai išlikęs, prilipęs, prisikabinęs prie didžiosios Lietuvos. Ašmont familija. Atipir Senkievič, tak. Litovskų paraiškaždienė, pravda? Nė, polska. Tai kde ta Ašmontas, no? U nas ministr byl Ašmontas, no? Nė. Lietovis, no? Я не ведаю, я у Варшаве родился. Ну, не важно, не Варшаве Литовсі была. Ну, зараз співає така Катюша по-литовська, но. А я не хотів, Катюшу, Вільнюсі родився, ні? Умієш, умієш, по-литовську, заспівай, Катюшу, ну. Можна. Ну, один пункт, ну. І розбирайся. Литова тіві не мусу туди вір'їм жема, і справити з того сунустості треба самі. А тегу тавлі Литово, там суну спрашали нас вардантос, Литово смужинкню сталіди. Ва. А там-та нас ашметонуса. Вінса Скудирка. Поет. Ну, ва, гімн знаєте навіть, ну. Ну, я ж, мені в Вільнюсі учили, так я можу знати. Так, я сам справи. А зараз ці большевики кажуть, видали документ і ніякої нації не уставили. Бо я покажу. Прочитаєте? А і тут, у гетим в паспорті.
Nieko, nieko į nacį nieko. Sinkievič Ivan. Mūsų Bielarus perachristėlė. Data narodžiūnė, asabeisti, mėsti narodžiūnė. Nikto. Šalavėk tolka. Кто? Мусихеты? Пашен? Вытай. Ну, я идею снятого на дорогущий заказ, он подкреп, я то не... Ей пускают под Америку, но знаешь, не дойдет. Так мне не пущали, мне уже не 10 лет. Pagranišiai. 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 Ir aš kodą. Ponas, va. Va, jie nori vien pasmėti. Ja mogu į mašiną paėkati. Marija, Marija. Ja pirmą molotą namadą ciklį. Ja, Marija, švenčiau šiaulėlyje. Tu švieči aukštai ant dangaus. Palengvink žergyje, pagelbėk žmonės, išgelbėk nuo priešo baisaus. Nes klystantį žmonius maldo vėl malonės,